Ar gerai? Gerai! Labą dieną! Labą dieną! Su jumis Žiburio žinios. Per kiekvieną nuostabią pavasario dieną mes jūs džiuginsime aktualiausiomis Žiburio naujienomis. Kas yra keista, nes šiuo metu mes turėtume rašyti savo kalbas. O dabar klausimėlis. Kaip mūsų nuostabioje Evelina. Įdomu, kokie raumenys yra patys tvirčiausi, stipriausi ir geriausi. Labas, ką čia darai? Prašau, ką reiškia man lietuvių kalba. Gerai, o gal žinai, koks yra stipriausias žmogaus raumuo? Žandikaulio. Žandikaulio gal? Nes daug kramto. Stipriausias raumuo, tai turbūt yra šis pirštų raumuo, nes aš apie lietuvius kalbu. Nes lietuviai labai mėgsta badyti pirštais į kitus ir dėl to stipriausias raumuo tampa. Va, pas jį visi geri raumenys, nes jis valgo daug grikių. Liežuvis. Kodėl? Nes taip yra. Ar pas tave stiprus liežuvis? O pas tave? Atsakymas yra, kad aš jį matau kartais naktį, bet negaliu apie jį kalbėti. Ta raumenį matai naktį. Taip, ta raumenį matau naktį. Gal kojų raumenys? Žinau, kad kaulas tai prie blauzdos o šitas oju. Gal bet raumuotai jaučiu irgi blauzda. Čia matote yra stipriausias žmogaus raumuo. Mariau, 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 drimba tavo bandelį. Skanaus. Nuo kada tu klausimėlį vedi? Žinau, koks stipriausias raumuo. Liežuvis. Ne. Žandikaulio raumuo, ne? Atspėjau? Tai žandikaulio raumuo yra stipriausias žmogaus raumuo. Taip. Ne žandikaulis, ne kaulas, ne? Liežuvis yra stipriausias raumuo. Korekt. Rimtai liežuvis? Na? Tai žandikaulis, tai ką? Bicka. Bicka? O pas tave yra bicka? Yra. Galiu parodyti? Ne. Parodyti? Neturiu. Parodyti? Ne, galiu paliesti? Gali. Nu tai. Keturgalvis? Tikriausiai. O kur jis randasi? Štai čia yra stipriausias žmogaus raumuo. Šią savaitę mūsų mokyklą aplankė tikrai niekada gyvenime nematyta viešnia. Ir ji norėtų mum kai ką papasakoti, tad pažiūrėkime. Viešnia. Labas, Viktorija, ką norėtų mum šiandien papasakoti? Labas, Sieva. Šiandien norėčiau papasakoti apie tokį dalyką kaip Lietuvos jaunimo dienos, apie kurį aš jau rašiau Žiburio gimnazijos grupėje Facebook'e. Ir tuo pačiu norėčiau paraginti visus registruotis iki penktadienio, arba iki šeštadienio, jau blogiausio atveju, kas norit, kas galit. Į pas mane tikybos mokytoją naują Jūratę, arba pas Danutę Padelskaitę, arba pas Emiliją Vaikšnytę. Kas nežino, kas yra Lietuvos jaunimo dienos, tai yra tikėjimo šventė jaunimui, ten renkasi visi tikintys, netikintys, kurie nori kažką atras, kurie jau atradė ir nori pagilinti, tai va, rekomenduoju visiems sudalyvauti, nes manau, kad turi būti linksma, smagu. Kažkas tokio, labai faina. Ir va, nepasakiau, kada jūs vyks, tai jūs vyks, pamiršau, birželio 27-28 dienomis Alytuje. Tai va, tiek žinių. Ačiū tau. Šią savaitę žiniuose tiek. Komercinis pasiūlymas iš nuostabaus Domantų. Tikiuosi, visi pamatysite saulės užtemimą. Tai yra vienas gražiausių, didingiausių reginių mūsų istorijoje. Ar gerai? Gerai, nu tu laiky kaip žmogus tą mikrofoną. Aš nepradės kaip. Sveiki, mėly Žiburiu. Aš sveikinuosi visada, aš. Gerai. Nevažiuok dabar. Tas raumuo, su kuriuo žmonės antikiauja tarpusavį. Manau, šitų klausimų daugiau. Liežuvis, liežuvis. Kelintam lygį. Kiam septintam dar lygį? Kiam septintam lygį. Lievi grikiai? Ar ne. Liežuvis stipriausias raumuo. Jo. Kur yra liežuvis?
tikriausiai burnoje. Gali parodyti.